Trečiadienio naktį slėgis ims augti, debesys noriai sklaidysis. Pirmoje nakties pusėje dar kai kur truputį palis. Dieną vyraus nepastovus debesuotumas. Pirmą dienos pusė dar bus sausesnė, o jau nuo pietų per daugelį vietovių vėl praslinks trumpas ir negausus lietus. Artimiausią naktį Alytuje termometrai rodys 10, Kaune ir Vilniuje 11, Klaipėdoje 13 laipsnių šilumos. Trečiadienio dieną Alytuje bus 20, Kaune 22, Vilniuje 21, Klaipėdoje 19 laipsnių šilumos.